Prancūzijos ultradešiniųjų lyderė Marine Le Pen aršų charakterį demonstruoja ne tik gimtojoje šalyje, bet ir už jos ribų. Naujausias incidentas įvyko per politikės vizitą Libano sostinėje Beirute. Prieš susitikimą su vyriausiu šalies musulmonų dvasininku muftijumi, Le Pen buvo paprašyta prisidengti plaukus, kaip to reikalauja islamo tradicijos. Tačiau prancūzė tai daryti atsisakė ir apsisukusi išvažiavo. Pasak Marine Le Pen, niekas anksčiau jai nebuvo nurodęs plaukus slėpti po skara, kad neįžeistų susitikime dalyvaujančių musulmonų. Esą jie anksčiau buvo susitikusi su didžiuoju Egipto muftijumi, bet net jis to neprašė. Le Pen į Libaną išvyko siekdama sustiprinti pozicijas prieš balandį rengiamus prezidento rinkimus. Apklausos rodo, kad politikė turėtų laimėti pirmąjį balsavimo ratą, bet antrame nusileis nepriklausomam kandidatui Emmanueliui Macronui arba respublikonui François Fillonui.